Labas vakaras, dėkui. Pirmiausia, aišku, dėkojam žiūrovam už palaikymą. Vėl nervingos rungtynės. Vėl vienu momentu papuolėm į gilę duobę. Jeigu trečiam kelinimės iki trečio kelinio buvom padarę tik vieną klaidą, mes ten per kelių minučių atkarpą padarėm turbūt tris klaidas. Ir iš 13 liko 2 taškai per nepilnas 4 minutės. Tai vėl labai blogai, kad atsiranda tokios gilios duobės. Duobės yra natūralu, bet pas mus jos labai gilios. Bet smagu, kad tokiais nestandartiniais penketais tiek mes, tiek jie. Galų gale laimėjom rungtynės, tas mums buvo svarbiausia, bet kokia kaina tą padaryti. Vis tiek tų klaidų tik 7, jūs iki šių rungtynių buvo dažniausiai klystanti komanda, tai gal iš esmės esu patenkintas. Taip, tai ir sakau, kad ta gili duobė su 3-4 turbūt geros klaidom, polime pražanga, prarastas kamuolys, žingsniai, tai šitie dalykai galėjo kainuoti rungtynės, tai vis dar reikia ieškoti, kaip išvengtų gilių tokių duobių. Sustabdėti Niką Vordą, sužaidė prasčiausias rungtynės, kai atvyko į Lietuvą, nuolat į pikendrolais atakavo, jis šiaip surinko tik 7 taškus, per pirmus 2 kėlinius dvigubinat, paskui nebe dvigubinat. Ar kas lėmė tai, kad pavyko jį neutralizuoti? Aš manau, kai kurios situacijos gynybui mums pasiteisino, kitas dalykas, jisai pirmam kelinys įsuko čiurną ir jisai matėsi, kad nėra toks, koks jisai buvo bent rungtynėse su mumis Klaipėdų ir kad ir paskutintose rungtynėse Betsafe LKL čempionate, tai negalim sakyti, kad čia vien mūsų nuopelnai, manau, ir jo fizinė būklė neleido, bet negaliu atimti gerų žodžių ir žaidėjų. Ir Francis labai neblogai, išskyrus vieną pražangą, kur tikrai 4 gavo nereikalingą, jis labai neblogai stovėjo ir nebuvo Vordui lengva susiversti tuos metimus iš pokrepšio. O Koro šiandien ir 11 kamulių atkovoja 8 taškai. Kuo galbūt jis pranašesnis už Vinį Oko? Jis kitoks. Aš nenoriu vertinti, ar pranašesnis ar ne. Faktas, kad jeigu tu kiti žaidėjai tikėsi geresnio žaidimo, bet jie labai skiriasi su Viniu. Ir aš manau, kad Francis šiandieną kamuliai labai gerai. Taškai mums nėra tiek daug esmė iš jo, bet vat, low post žaidimo nuselį, Nuselio gynyba buvo gera, bet pikenrolo gynyba norėjom geresnės ir darė ten tų klaidų taktikinių, kur mes turim tam tikrus susitarimus, jam dar atrodo nėra to automatizmo, kad darytų taip, kaip likę komandos nariai, tai kažkiek tai pasiklystam toj gynybai su juo, tai sakau, jis tiesiog yra kitokio tipo žaidėjas negu Vinis. Jurgensas sužaidė geriausią sezono rungtynės. Ar jis turi potencialo taip žaisti daugmaž kaip šiandien? Gal jam trūko laiko, kad priprastų naujai komandai? Žinot, jam ne tik laiko pritrūko, bet jam ir pritrūksta dabar tai, kad mes jį pradedam rungtynės su jo starto 5 žaidėjo pozicijai. Jis nėra tikras žaidėjas ir jis nebuvo paimtas kaip žaidėjas, bet dėl tam tikrų rokiruočių komandai mes reaguojame į situaciją ir statom jį pirmo numeriu ir jisai pakankamai su kiekvienom rungtynėm geriau joje jaučiasi. O ypač gerai jaučiasi, kai jis žaidžia vienu metu su Bašičium arba su Remi, kuris išsivaro kamuolį, ar Ignas šiandien tą darė, tai jisai dar laisviau jaučiasi. Tai mūsų darbas, kad jo tokių rungtynių kuo daugiau būtų. Laimėjo komanda, kuri labiau norėjo laimėti šiandieną. Supratau. Bet vis tiek turbūt pritruko jums traumuotų žaidėjų ir Gavrilovičius, ir Majauskas patyrė traumą ir paskui su Čiurna sužeista Vorda žaidė, atrodo šlupčiodamas. Tai be abejo, aišku, kad jų trūksta, yra mano visi žaidėjai, man yra labai svarbus ir sunku, kai jie iškrenta, bet kuriuo atveju aš turiu 5 žaidėjus aikštelį vis tiek. Tai ir su tais 5, jeigu būtume ir 5, mes turime žaisti, turime atsitverti, turim pasimti kamuolius, turime nedaryti kvailų klaidų. Tai aišku, gaila, kad jie iškrito, gal jie būtų dadėję tos patirties naudos, kažką įmetę daugiau. Bet esmė buvo nenimetimas, reikėjo ir gintis. Bet žaidėt iki galo, atrodo, šį kartą tų jėgų nelabai pritrūko. Ir kovingai žaidėt, laimėjot lentą, polime, nusiemėt 14 kamuolių, jie tik 8. Jo, bet iš tų, pasiėmėm 14 kamuolių, bet vis tiek jie išmetė daugiau metimų. Tai vadinasi, mes iš tų atkovotų kamuolių padarėme klaidas.
ko mes tikrai nemažai šiandieną padarėm. Tai tos atkovotus kamuolius mes atidavėm tiesiog jiems į rankas ir jie gavo daugiau metimų iš to negu mes. Vardas sužaidė prasčiausias rungtynės, kai atvyko į jūsų komandą per pirmus du kėlinius. Jį nuolat dvigubino ir kažkaip man pasirodė, kad nebuvo iki galo gal išnaudotas ar kokios buvo priežastys tokio blankaus žaidimo ir Ne, nu, mes jį stengiamės naudoti, stengiamės ir surasti, jisai gauna tų situacijų, gal kažkiek teisėjai prišileidžia daugiau to kontakto, bet vis tiek, kai kontaktas yra, tu turi eiti ir susimesti baudos metimus, tai iš to turi gyventi, o taip, yra kažkiek pasėdas, labai tikiuosi, kad greit išspręsim tas problemas, plius dabar ta čiūrna, bet gal ten nieko rimto, žiūrėsim rytoj poryt. Varžovai žaisdami pick'n'rollą ištisai į atakavo beveik visas rungtynės ir tai pasiteisino jo ir minus 16 ir su jo žaidžia tą drop pasyvę gynybą. Ar tai nekyla problemų? Tai ne tik yra jo kaltė, tai krepšinis yra komandinis dalykas, tai mes turime kaip komandai ištaisyti tas skylės, kurios atsiranda ir vėliau jau kaip ir mes išsireikalavom ir Niko, kad jisai kažkur nueitų stipriau, bet tada gynėjai užmirždavo perotuoti ir jie nusimesdavo tos perdavimus. Tai yra tiesiog komandinis darbas, tai nėra vien jo kaltė, tai yra tiesiog visų išsiklausimas ir silpnoji pusė turi ateiti tas pagalbas, bet kažkas užmiršta, kažkas patingi, kažkas labiau apie polimą gal galvoja. Arba treneris neparašė, dar vienas variantas. Gal paaiškė, kas nutiko Majauskui? Darė tyrimą, lūžė nėra, dabar yra ištinus koja, reikia daryti magnetinio rezonanso tyrimą, kad būtų aiškiau. Tai dabar net negaliu atsakyti, jinai ištinusi, o bandė lūžinę, žiūrėsim.